Po pertraukos į savaitės epizodų topą grįžta Laurynas Birutis ir Donatas Sabeckis. Kultinis Šiaulių duetas savo firminio derinio nepamiršo. Laurynas Birutis, kol kas tai gražiausias momentas, ką mes matėme šiame mače. Donatas Sabeckis rezultatyvus perdavimas. Labai tikslus. Ketvirtoje vietoje situacija tiksliai skenuoja Krisas Kreimeris. Puikus perdavimas ir Martyno Echodo skrydis. Kreimerio! Fantastiškas perdavimas krajojančiam Echodui. Puikus Lietuvos ryto derinys. Baigėsi įspūdingai. Penketuko viduryje Donato Sabeckio paskaita Gabrieliui Maldūnui. Nevėžio vidurio polėjas linksmai sau leido laiką, kol vakarėlio nesujaukė Šiaulių stopdengys. Nu, Maldūnas labai primityviai. Šiek tiek reikia kūrybiškumo atakuojant. Kiek čia blokų gavo? 3 ar 4? Ko reikia nedaryti Viačeslavui Bobrovui, kad neatsidurtų savaitės epizodų penkete? Ogi vieno ir to paties. 64, o štai čia gražiausias epizodas, kurį, aišku, surengė ne kas kitas, o Viačeslavas Bobrovas, tokių dėjimų alejup stiliumi specialistas. Įspūdingai praėjusią savaitę Prienuose paplušėjo Utenos aukštaūgis Laronas Dendis. Puolime ugningas dėjimas žemė oras, o jau netrukus kitoje aikštelės pusėje blokas Tomui Dimšai. Nupūstos viltys, lūkesčiai ir svajos. Darbuojasi gynyboje taip pat efektingai. Blokas ir piktas Laronas Dendi, piktas tarsi būtų apvoktas šviežiai. SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.